Artėjant naujiems metams, daugelis įsivaizduoja, kad šis įvykis yra tarsi riba, kada savo gyvenimą galima pradėti iš naujo. Žmonės puola žarstyti pažadus, na ir dažnas tikriausiai yra girdėjęs arba net pats sakęs, nuo kitų metų pradėsiu sportuoti, mesiu rūkyti arba pradėsiu sveikiau maitintis. Deja, dažnai nepavyksta atsikratyti senų įpročių, grįžtama prie senųjų, na ir kitais metais vėl prasideda tie patys pažadai. Retas galėtų pasidžiaugti pasiekęs užsibrėžtus tikslus. Tad šiandien mes jūsų klausime, ar verta tikėti naujametiniais pažadais. Eime! Ar reikėtų tikėti naujametiniais pažadais? Taip. Kodėl? Todėl, kad būna, kad jie pildėsi. Savo privalom tikėti. Taip. Kaip galvojate, ar reikėtų tikėti naujametiniais pažadais? Reikėtų, greičiausiai. O jūs pati ar tikite? Aišku, tikiu. O savo pasižadė ką nors? Taip, visą laiką kiekvienais metais. Bet ar padarote? Ne visada. Jeigu teisingai juos savo užduodi, tai jo būtinai. O jūs pati ar tikite? Tikrai taip. O jų ar laikotės, ar įgyvendinote nors vieną? Pernai metais, kai dariausi, tai laikiausi. Ar reikėtų tikėti naujametiniais pažadais? Manau taip. Tikim dar. O jūs, ponė? Tikim. Nu, žinote, есть люди, которые откладывают на Новый год, а есть люди, которые просто берут и выполняют. Поэтому я вот всем советую просто не ждать Нового года, а просто вот завтрашнего дня или сегодняшнего дня начать выполнять свои пожелания и обещания самому себе.